Liepos 12-13 dienomis Pakutuvėnuose vyko jau tradicija tapęs žemaitiškos dainos festivalis Esą įbūsę. Jis vyksta jau trečią kartą. Festivalį sugalvojo Žemaičių kultūros draugijos skyrius Gondinga. Tiesa, anksčiau buvęs vietinių festivalis šiemet virto į didžiulį renginį. Per dvi renginio dienas į Pakutuvėnus susirinko ne vienas tūkstantis dalyvių. Liepos 12 vakare vyko Plungės rajono folkloro ansamblių vakaronė, kuri prasidėjo žemaitiškomis mišiomis. Mišes aukojo renginio globėjas pranciškonų dvasininkas brolis Astijus. Liepos 13 koncertai prasidėjo nuo 11 valandos ryto ir truko iki 18 valandos vakaro. Koncerto metu buvo renkama gražiausia žemaitiška daina iš neseniai sukurtų. Žemaitiškos dainos festivalyje dalyvavo ir jaunos, dar nelabai žinomos grupės iš Plungės rajono ir žymus Lietuvos atlikėjai. Festivalio vedėjas Švento Antano Paduviečio vienolyno bendruomenės narys Arūnas Raudonius susirinkusiems trumpai papasakojo festivalio istoriją. Sako, kad jau treti metą vyks tas renginys. Kas esat buvę pirmajam? Pakelkit ranką. Įdomi, didelė atsikaunė. 1, 2, 3, 4, 5. Žiūrėk. Ir į 7 pulką puveina. O kas tam pirmajam gruoji? Pakelkit rankas. 1, 2, 3. Mums prašau gramatišką netaisyti. Aš nek tep kap mamai būčiai išmokėjai kvyt. Žemaič gramatiks nežinau, nes nesimokiau. Tai va, nu va, 3 gruoji iš 7 jau gera. O kas buvo antrajam pakelti trunks? 2. Tai buvo veisėk, vėl daugiau. Bet visi buvo prie organizatorių ir prie gruojėjai. O teikėti, kur buvo, turgo mūsų tas vėl. Festivalių dalyvius ir žiūrovus pasveikino Plungės rajono savivaldybės meras Albinas Klimas. Atvažiavau, galvojau, kad čia kodėl atvažiausiu į Lietuvą, bet pasirodė, užsienį atsidūrėjau. O tas užsienis mūsų tai Žemaitėj. Vien nuotik papasakos. Išvažiavom pagal žemėlapį, kad ten Marijampolė turėjom užsukti, tokį vien veitą, aišku, mėgstam, nu ką jis pasibaigė žemėlapis. Veidam, sakom, jau tikriausiai Lenkiją išvažiavau. Atsivertam, o čia Žemaitėj žemėlapį turėjom pasijęti. Ir atsidūrim užsienį. Tai noriu visus pasveikinti su tokiu šauniu renginiu. Tikra, maloniai iširdis džiaugas pamačius ir išgirdus žemaitišką dainionį. Žemaitis toks fainis atlikėjus. Vienas paketą keitį šitą ir saras didžiausiai dar sužiūrė. O konferencija, tai iš vis nieko išnekėdavo dėl. Lietuvis tikra nesupras, ko mums čia pasako. Tai gero pasibuvimo visiems. Koncertinę programą pradėjo Juozo Milašiaus vadovavimo Plungės Saulės gimnazijos roko grupė Esam. Antrieji į sceną žengė Juozo Milašiaus paskatinta susiburti grupė Ironija. Ilgesys aprongas teisas į tom kraštą, į tom šalį, kur palikom mes vaikystę. Jaunystė žalė.
Tretieji pasirodė studentų grupė iš Šiaulių – Liūts, Mergala ir Dvi žuvys. Kau pasakė tavo akmuo, kad šalia guli ją. Kau sakyti norėjams tą, kad nuvedė. Apelaukė tos dienos, kad ryšių tą krestų. Kas matė man sakė, kad buvo tu netiks. Bet aš savo saulė, savo sparną, savo dangų, savo ratą. Vėliau pasirodė Monika Petreikytė, kuri žemaičišką dainą atliko a capella. Mamolė, mamolė, palaimink prašau, jau šaltą augelę, o kurią tai nežinau, jau šaltą augelę, o kurią Žemaitišką dainą užtraukė ir festivalio vedėjas Arūnas Raudonius. Skrida bėtis, pardeina, pardeina, kad turėtų kon valgyt par šeimą. Skrida bėtis, pardeina, pardeina, kad turėtų kon valgyt par šeimą. Koncertinę programą tęsė Povilas Girdenis, kuris atliko dainas pagal jo tėvo, kalbininko Aleksandro Stanislovo Girdenio rašytas eiles. Juk gera, kad čia drosiau varnų būrė, parūmžius sukinėja sunt alksnynas. Tavikėte čia vaden vos sūrė, tik skanekve pavasarės įkvynas. Koncerte pasirodė dar viena Juozo Milašiaus vadovavimo Plungės Saulės gimnazijos roko grupė Savi. Skambėjus 21 žemaitiškai dainai, komisijos nariams teko nelengva užduotis – išrinkti tris gražiausias. Tačiau komisijos nariams įspūdį padarė ne tik trys dainos, todėl buvo skiriamos net dvi trečiosios vietos. Pirmoji, trečioji vieta atiteko dainai Aukso žuvis, kurią atliko grupė Liūts, Mergala ir Dvi žuvys. Antroji, trečioji vieta skirta grupės Asam, atlikamai Reitrata dainai. Antroji vieta atiteko grupės Ironija atliekamai žemaitiškai dainai. O pirmoji vieta buvo skirta Monikai Petreikytei ir jos atliekamai dainai
Deivali, Deivali. Taip pat komisiją sužavėjo grupės Savi gitaristas Ovidijus Pinevičius. Jam specialų prizą įteikė žymus kompozitorius, komisijos narys Audrius Kulikauskas. Labai buvau nustebęs, kad išgirdau tokį pakankamą jauns vaks, o grokap praėjus visą gyvenimą patirti. Man tas labai nudžiugėm ir galvoju, kad ta tradicija toliau būtų irgi vystoma ne tik dainos, bet kad šalia ir būtų išryškinamas muzikolumas. Nu, aš ir nustebęs, jis tik tik. Ir aš įteikiu savo paskutinį DVD albumą kartu su CD ir su autografu Ovidijui. Ir rinkti jam sėkmingas gitaristas karjeras. Plungės rajono savivaldybės meras Albinas Klimas pasidžiaugė visomis atliekamomis dainomis. Tačiau jam įspūdį paliko grupės Ironija ir savi vokalistė Evelina Deividaitė. Meras apdovanojo atlikėją specialių prizų. Lietuvos nusipelnis krepšinio treneris Genadijus Glikmanas pasidžiaugė gražių renginių. Ir jeigu pradėtumėm nupoti Andriaus, kiek aš atsimenu. Nu Petra, nu visų, į tuštą jaunus gražių žmonės pasižiūrėjai. Visą orį ir pridėta biškilėlį veino žmogaus ronką. Ta unsvara, nu ką čia pasakyti, kaip išgausytis ragą, tus muzikantus širdiai įsidedi ir išmokėnant savo širdiai įsidedi, ar jim širdį pajudinti. Tai aš norėčiau tam žmogu pasakyti nuo širdo ačiū, tai yra aišku, nu Jūzap, nepyk. Jūzis Milaš. Lai tau Dievas daug šiuo veiktu išgausybės ragą, išgausybės ragą. Festivalio organizatoriai Žemaičių kultūros draugijos nariai įteikė nugalėtojams specialius rėmėjų prizus, diplomus, padėkos raštus. O pirmos vietos nugalėtojai Monikai Petreikytei skirtas ir ypatingas prizas. Garsaus medžio drožėjo Kazimiero Striaupos išdrožta skulptūrėlė Gervė. Prizai buvo įteikti ir komisijos nariams. Po apdovanojimų ceremonijos koncertavo Petras ir Dominykas Višniauskai, grupė Saulės broliai, Andrius Kulikauskas ir draugai. Visą koncertą žiūrėkite Liepos 17 dieną, trečiadienį, 19 valandą.